Kaip veikia anestezija? Iki šiuolaikinės narkozės atradimo, sunkių medicininių manipuliacijų metu pacientas rizikavo mirti nuo skausmo šoko. Operacijos atlikimui tais laikais buvo tik primityvus sąmonės atjungimo variantai. Smūgis vėzdu per galvą, elektrinės rajo žuvės elektros smūgis arba paciento prigirdimas iki sąmonės netekimo alkoholiniais gėrimais. Vėliau nuskausminimui imta naudoti augalus. Pavyzdžiui, aguonas, kanapės, drignės, maudą, kokaino krūmus ir kitus. Paprastai pacientą girdydavo tokių augalų antpilais. Arba sumirktydavo audinį, o po to jį padegdavo, kad ligonis kvepuotų garais. Problema buvo tame, kad tuos garus įkvėpdavo ir gydytojų komanda, o tai neigiamai atsiliepdavo medicininių manipuliacijų kokybei. XVIII amžiuje Anglijoje buvo svarstomas dar vienas narkozės variantas – paciento dalinis pasmugimas. Tačiau po eilės nelabai vykusių bandymų su gyvūnais, su žmonėmis tokios narkozės nebebandė. Vėliau nuskausminimui ėmė naudoti azoto suboksidą, eterį ir chloroformą, galotaną, barbituratus ir kitus preparatus. Visus anestezijos preparatus sąlyginai galima padalinti į vietinio nuskausminimo priemonės ir bendrąją narkozę. Dauguma mano, kad narkozė buvo išrasta dėl atjautos pacientui. Tačiau gyvoja nuomonė, kad chirurgams tiesiog buvo nekomfortiška dirbti klausantis operuojamų komentarų arba jų riksmų. Todėl jie išrado narkozę. Kaipgi veikia anestezija? Žmogaus smegenys – tai milijardų nervų ląstelių sankaupa, iš kurių kiekviena dar turi po keletą ataugų. Per šias ataugas elektros impulsų dėka į organizmo ląsteles ir atgal perduodami signalai, tame tarpe ir skausmą. Iš traumuotos kūno zonos per nervų galiukus į smegenis siunčiamas impulsas, kuris smegenėse susiformuoja kaip skausmo suvokimas. Jei tą impulsą blokuosi, tam tikroje vietoje smegenis negalės suformuoti skausmo pajutimo ir žmogus jo nejaus. Anestezijos priemonės pereina per ląstelių membranas ir suardo ląstelių reakciją į skausmą, neleisdamos joms užmėgsti skausmo impulso ir jo išsiųsti į smegenis. Dabar pacientas nebejaus skausmą, vadinasi, chirurgas gali ramiai atlikti operaciją. Yra keletas anestezijos rūšių. Prie dalinės anestezijos blokuojamas tam tikro kūno dalies ir organo jautrumas. Anestetikas gali būti suleidžiamas į operacijos atlikimo sritį, kur jis sukelia nervų šaknelių blokadą konkrečiame kūno plote. Arba atliekama laidinė anestezija. Vaistai suleidžiami į stambaus nervų kamieno arba mazgo vietą tiksliu atstumu 1 arba 2 mm nuo jo. Pavyzdžiui, jei operacija daroma rankoje, anestetikas bus įvedamas pažasties srityje. Ten paprasčiau pasiekti stambaus nervo kamieną. Prie epiduralinės nejautros daroma laidų nervų galūnių blokada, vietos, kurioje jie pereina į nugaros smegenis. O spinalinė nejautra – tai skausmo impulsų blokavimas paties centrinio kabelio lygmenyje – nugaros smegenyse. Darant pilną nejautrą – narkozę – vaistai veikia smegenų ląsteles. Tada blokuojamos visos paciento jautrumo galimybės ir jis panyra į gilaus miego būseną. Narkozę galima įvesti inhaliavimo būdu, kaip dujas per kvepavimo takus ir išvirkščiant į veną. Kai kurie pacientai bijo, kad anestetiko dozė gali būti apskaičiuota neteisingai ir jie prabus anksčiau laiko, tiesiog operacijos metu. Kągi, atsibūdęs anksčiau laiko, tu pamatysi, ką su tavim daro chirurgai. Ir iš siaubo pats vėl atsijungsi. Arba pažadėsi anesteologui, kad papildomai sumokėsi ir jis pratęs tavo narkozę. Vis dar bijai narkozės, ar nori sutaupyti apsieidamas be jos? Gerai. Kai kurie gydytojai mano, kad gerai pritvirtintam ligoniui anestezijos nereikia.
Kaip manai, ar reikalinga narkozė? Jei taip, tai kam ir kodėl? Parašyk, ką galvoji apie narkozę ir nejautrą. Žinoma, spausk laiką ir tap mūsų abonentu.